prieš šias rungtynes? Akcentai, kad kovojam dėl tikrai vertingos pergalės, ne tik, kad būtume pirmi grupiai, bet ir kad ta pergalė truputėlį suteiktų pranašumo ir sekančioje grupėje. Tai čia pagrindinis akcentas ir toliau taktika, kurią pasikartojom šiandien ir bandysim rytoj išpildyti. Žiūrėsim. Džiaugiuosi, važiavau lengvasis kraštas, dabar lyderiauja pagal rezultatyvius perdavimus. Kaip svarbu sustabdyti šį žaidėją bus? Jisai tikrai yra svarbus jų komandai, nes tikrai kuria ir meta nemažai taškų ir kuria kitiem. Tai jisai vienas, kaip čia bendroj sumoji, ten virš 30 taškų sugeneruoja komandai, tai tikrai yra vienas iš jų lyderių, bet tikrai ne vienintelis, tai ir kurie jas polime, tai reikės ir Milsą gaudyti, ir kitus, taip kad jie yra pakankamai, kaip čia pasakyti, tokie nenuspėjama irgi komanda, kaip ir matėm, tokie gal, sakykime, nemetikai, kurie būtų tokie kaip vadovą, kur prieš Kanadą paėmė ir įmetė 4 tritaškius, tai negali ir tokių nuvertinti žaidėjų. Jie tikrai yra gera komanda, geri žaidėjai, kuriuos reikės tikrai visus stebėti ir nieko negalės atsipalaiduoti ir reikės visiems skirti pakankamai dėmesio. Keletą kartų išėlės esat pralaimėję prieš Australiją. Asmeniškai tavo, kiek svarbu bus laimėti šias rungtynes? Asmeniškumų jokių nėra, komandai reikia laimėti, o mūsų komanda nori laimėti kuo daugiau tiek šitam čempionate, tiek prieš tai buvusiuose, taip kad čia asmeniškumų einam mes laimėti, ne tai, kad čia kažkas įžeidė prieš 5 metus, tai todėl laimėsim, ne, mes norim ir taip visas varžybas laimėti, nesvarbu prieš ką žaidžiam. Jonai, paties oponentas, Džio Inglisas, mėgsta kalbėti aikštėje, ar teko tai patirti ir ar atsakyti? Ne, ką žinau, mes su juo tikrai nuo senų laikų pažįstami, dar ir kai Barcelonai žaidė ir taip toliau, taip kad nežinau, mes tikrai vienas kitą pakankamai pažįstam ir jisai tegul šneka. Nesakau, kitaip atsakau.